Nu ką, labas rytas. Vakar nemaniau, kad jie atvažiuos, bet visgi atvažiavo. Tai čia turbūt dar prasidėjo rytį prieš kelionę. Mano kelionė, kad jau čia lėksia, ne? Jo, tai va. Turim brigados. Rytį su draugais atlėkė vakar naktį su Opeliu. Čia jų yra idėja Eurotripas su mašina už 80 eurų. Čia jau viskas tom ir pasakyta, ta prasme. Misija Tatrai. Domas, Aurimas, Rytis. Domantas. Jau įvykti 1500 km. Ne, 1500. Ar 5. Bet tai gal, kad va dėl koronos jums jau reikės lėkti namo, blemba. O kur būtume dar važiavę? Mes iš vis į Austriją norėjom Šveicariją varyt, bet čia būtų tarkopas, nežinau. Šiaip po Tatrų kalnų mes supratom, kad Austrijoje nelabai jai būtų. Nes Austrijos kalnai daug rimtesni negu Tatrai. Jėgai ne mūsų. Gerai, tai kas veikia čia nais? Vis dar veikia variklis. Mes čia rimtų pasidarėm, greit Aurimas padarė, va. Žodžiu, mašina perkaitinė, tai va, pasidarėm du, va, ventiliatorius įjungė. Iš vienos pusės radiatorius, iš kitos pusės radiatorius, tiesiog pučia orą ir momentinė temperatūros. Laidus Aurimas pravėdė tiesiog va nuo akumuliatorius ateina čia ir nuėdė tenais mes. O taip, čia paprasti ventiliatoriukai ištikti? Ne. Vienas paliktas nuo... Tai jau buvo pradėję smilkt laidai, tie jau, nu, svilt. Tai žodžiai jau. Nu žodžiai. Bet pala, dar starterį mačiau keitę to, ne? Jo, bet čia netame esmė. Starterį keitėm dvi dienas turbūt. Pakeitėm ir tas pats. Ne starteris kaltas. Žinok, tas žlugdantis momentas buvo Aurimo veidė, man matės. Jis sako tada, viskas, nieko netvarkom, važiuojam. Rytis iš pradžių sako, tvarkom važiuoklę, sako, jeigu nebus sutvarkyta važiuoklė, nevažiuok. Mes atvažiavom, pažiūrėjom. Va, viskas. Čia pasimtum ir nusineštum tam. Taip, būtent. Eitėm sukom, nedasukom. Va, ir kiekvieną rytą reikia, va, kuriuką užsitraukti į viršų, tada gali bandyti. Ačiū užpompuojate, ne? Jo, jeigu šitą pompytę pratruks, ta kelionė baigės. Tai toks gan svarbus daiktas. Nu čia kūros sistema, kažkas nusėda kūros ir kažkas mes. Mes čia... Aušinam Dunojaus vandenį labai gerai. Jau kurio trūksta, matau, reiksai tik jūpės pasisemt. Bet čia toks vandenukas, kad užnešta sistema visą. Neužnešta. Da, trauks vandenį. Viskas bus gerai. Tai jo, Rytis viską filmuojas, viską daug labiau profesionaliau filmuoja nei aš, tai... Susikūrė YouTube kanalą, bet darysi tik kokias 5-6 serijas, ne? Ne, gal 4, net ar 5. Nu, žiūrėsiu, kaip čia, kiek bus, kiek įdomu atrodyt. Jo, tai jo kanalą rasite, parašysi video prašymę, tai galėsit pasižiūrėti, kaip jiems sekėsi. Bet realiai jūs tik tais va taip Tatruose ir panaršė daugiau. Tai Tatruose čia... Ai, dar būtų apie aštą vakar nulėkėtą, ne? Jo, bet realiai ne Opelį problemas buvo, su Opeliu viskas gerai buvo, mums čia nesisakė. Daugužį praradom, kuris koja išsisakė. Jo, čia koja išsisakė. Gal ir sulūžo dar neaiškia. Ne. Pasitempė koja vienas, po to mes pasikrydom viską. Nu tai kaip ir galvo. Peršėkė. Opelis geriau laikos nei mes. Nu, mėgėjai. Dėl to yra avantiūra čia. Aš niekur nesiruošiam. Niekur nesiruošiam. Tai gerai. Reik ruoštis. Prieš lipant į aukščiausią kalną Šaurimui, sakau, bus rimtas. Sakau, iš tikrųjų bus rimtas kalnas. Sakau, kas tas kalnas? Sakau, aš neįlipsiu, sakau. Sakau, į 12 aukštą įlipą. Pasirodo, yra ką veikti. Buvo biškai. Tai po kelionės bandysit prastumt mašiną? Jo. Tai taip už 2000 eurų. Keliam vertę dabar jos, nufotkinom prie kalnų. Čia, jeigu kažkas gal atsiras kokių žmonių norinčių nusipirkti šitą automobilį, tai buvęs Tatruose turi istoriją tam tikrą. Jo, čia jums, bet jau kaina didesnė. Išdažymas originalus. Jo, yra originalus išdažymas. 2000 plus mokesčiai. Lietnykai geri. Kamufliažas.
čia Aurimo menas. Lenkijos policija tai net nemato iš jūs, kai važiuoji. Iškart pasislėpė kelyje. Apdaila 3000. Nu. Ja, tai čia 1000 metų modelis. Rudis paslėpėm profesionaliausiai. Tai kelintų metų? Pirmų liktais buvo, kai žiūrėjau į pasą paskutinį kartą. Pirmu, ne? Net jaunėjo tikras. Praktiškai kiekvieną kartą reikia užsistumti, jeigu nori kažkur važiuot. Ne, jeigu pasėdėt nori, tai nereikia. Jeigu aikšteliai kokiai pasėdėt gerai. Jo, reikėjo realiai ant tos, tai nebūtų reikėjo su eteriais kurti. Dabar tai čia pamatysim, kaip čia viskas bus malonu. Jo, nes planas šiandien yra kažkur, aš jėmu laisvadienį, kadangi už žmonės atvažiavo, aš jėmu laisvadienį, tai kažkur bandysim su šituo karietą pavažiuoti, aplankyti kažką. Jo, aš turėsiu savo greiduką nusipiešti čionais, nes mes šiek tiek nepriėmų. Ai, man veidė savo nusipiešti. Ant stogo. Kur sėdėsiu, žiūrėjau. Kur sėdėsiu. operatorius galės su spydo akinukais. Taip. Misi tatra. Keliautas lipa. Va, tikrai. Check engine. Tas visą laiką turbūt dega, ne? Ne, visą laiką. Užsidega tikrai. Kaip nuotaika mažas. Kaip, nežinau, nu jo. Toks. Užsidega, pasižiūri, galvoj. O jeigu dabar taip... Dar nereikėjo mum kilpas šiaip. Palauk, dar nevakar. Bet jo pa jau užsidėjot prieš kelionę, iš karto. Jo, užsidėjom just in case. Kilpą įsidėjom, nusipirkom trosą normalų. Of drug reiks. Bus kitai kelionė. Kai buvom keturiesą, buvo lengviau stumdė dabar. Nu, dabar jau. Dėl to pas tai yra atvarė. Make sense. Kiekvienas rytas jau nežinomybė. Ne, bet tikrai ką. Logistiškai čia sugalvok. Jei šiandien ryte užkursim, tai grįšim Lietuvą. Eik, tu ką tik žinai. Jūs šiandien vakar jau turite išvažiuotą, ne? Jo, varysim autobaną. Ne, ne autobaną, bet geras bus mūsų toks tripas. O tai pala, dėl koronos kada? Pirmadienį jau, bet nu, ta prasme, jau reikės, jeigu grįžti savaitgalį, tai jau reikės karantinuoti. Tai kuris jūs, šiandien yra? Šiandien yra ketvirtadienis, bet vis tiek mes jau buvom nusprendę iš anksčiau, kad grįšim penktadienį, kažkur, kad būti jau namie. Tai mes penktadienį reikia žūtbūt būti namuose, ne? Jo, realiai. Šeštadienį jau. Tai žinai, tas žūt būt labai įdomiai skamba, kai važiuojam su tokio mašinio. Na jo, žūt. Svarbu ne žūt, čia geriau. Jo. Na, bet įdomu buvo važiuoti, jo. Į pats tave jau čia buvo neblogas toks kliučių ruožas, kurį dar galėsim pasilmuoti. Pas tave galvojom, sėsim ir jau čia viskas jau galvojau. Čia naisa ne tas keliukas. O Urmas jis laikas sakė, stul, davai, gazo, bėgte, varyt. Gaila, nieks nefilmavo. GoPro mum irgi išsikrovė to momentu. Jau nebebuvo to momento keis baterijų. Nebebuvo laiką. Tai visą laiką, kai reikia baterijų, nebėra. O, bliaučiu. Atrodo, duris iškris. Palauk, tu jeigu užsidarysiu duris, kas tada būtų? Magija. Gal muziko? Na, nereikia. Nereikia. Ne, baig sendinu. Priamą senai vairavau. Galim viską pakeišti. Galim šiandien pakeišti, išpildyti tavo svajonę. GoProškė. Blemba, tokią pavairuotą, o čia lodo dar, ne šiaip koks šūdas. Vien jau šitas vertas 8 eurų. Jeigu čia pasaulyje apriektų, nes aš tų bolidų, man atrodo, jeigu užsistumtume visą tai. Sakai? Jeigu jisai kurtųsi, nekaistų, tai pasaulio pat. Kad ir kaista, man tai atrodo, dar čia važiuotume normaliai su jo. Nu, dar 20 km tikrai. Bet ne kalnuose jam gyvent. Darom fotosesiją. Čia
kažką tokio, ne? Gerai, lipk turyti. Tik nelipk per čia. Per galą, lipk, kad nes langas uždžiūrės. Tai dar geriau. Aš čia vis mes rizikuojam stopaliu labiau ir labiau. Vienas kampą pasiūrėjau. Lietuvos gėda. Aurio, dink veidą. O čia yra tas, jeigu kažkas lipsit. Toje vieto tramo yra. Tai ir tu ateisi? Jo, jo. Tik dabar dėlioju kompoziciją. Buvo vaikysime su Aurio ar ne? Kaip. Jo, jo. Dabar man irgi reikia tada vietą paieškoti. Čia va, žiūrėk, va šičia tavo vieta. Va šičia va. Tai daugiau. Dabar jau tikrai... Tai per vidurį? Aš už Domanto? Kažkaip reikia visiems išsitekti. Auri, gal, žiūrėk, nu, Auri, tu arčiau paėk kampo. Arčiau kampo paėk, jo. Jeigu Auris... Lema būtų gerai filmuoti šitą reikalą. Tai aš ir filmuoju. A. Jo. Seni. Galvoji, čia kitaip viskas vyksta. Tai gerai. Man į Facebook iškart šitą nuotrauką. Nieko tvarko, darom foto. Eterį purkšit. Yes. Vyksta visa užkirimo procedūra. Quick startas. Nu, ai kur. Man kur? Nu, pabandysiu kažką. Pamatysi, kad čia vyks. Čia rizikuoji. Dar sėgi. Važiuojam. Yeah. Čia pas jūs rimtai, rimtai amunicija. Tau čia nebaidara. Tai šiandien planas yra užkopti vieną haiką. Šaika surado tokį 5-400 metrų aukščio kalnelį. Visa distancija 8 km. Tai bandysim praeiti, pahaikinsim. Užsidėjau savo šliubinius ir haikinimo batus tuo pačiu. Kuriuos retai tenka panaudoti, tai va, šiandien į trasą. Važiuojam. Šiurmų stebėjimo aikštelė. Šoferis visam pajasome. Čia reikia įsikabinti. Drevesies. Oi, blau. Wow, wow. Tai gal per siemkų lauką reikia, kaip per filmą kokį. Jo, jo. Aurimas rimtų veidų važiuojame šiandien. Nu jo, nu jo. Oi, oi. Nu, tai jo. Čia geriau. Ekspedicija, vietinis kalnelis. Startas prasideda. Su greičio kiniais. Na kągi, bandysime įlipti į dar vieną kalną.
Šį kartą pradėjom lipti anksčiau, kad netektų naktį grįžti. Tikėkimės ir vėl neįsivelsime į kirtiminius kelius ir neteks klaidžioti miškuose, bijant, kad mūsų valgys meškos. Šį kartą daug paprastesnis kalnas, 700 metrų viršūnė. Galbūt užtruksime kas 3 valandas į vieną pusę, 3 atgal. Ir turėtume grįžti po šviesiną. Laukite testą. Na, ne, stosu laukite. Ja, bet su greičio akiniais bus žymi viskas greičiau. Tai keisimės. Keisimės. Jo, nes jam greičio vienodai būt. Nes rytis turi laimės akinukus, geltonus. Jo. Oranžinis. Čia bikerio akiniai. O Aurimas be apsaugos. Aurimas be apsaugų. Auris mėgsta riziką. Einam, bet kažkaip neprieinam viršūnės jokios, dabar jau pradėjom leistis, tai čia taip ir nesupratom, tarp miškų pakilom, dabar tarp miškų prasideda lydimasis, tai aišku, iš vienos pusės fainai, nes toksai lengvas čil tarp aviesio įjimas, iš kitos pusės tokių kažkokių skardžių kalnų panoramų nelabai pamatysim. Čia neaišku, kur mes dabar išlysim, šiaip reikėtų Google Maps'us patikrinti. Kiek mes jau dabar nuėjo? 6 kilus. 6 kilus? Iš domo. Nuo domo. Domo ta čia aikštelė, ne? Jo. Aha. Arba galima eiti į Sikaros, dar 1,8. Mhm. Arba į dobo Goko. Nu jo, čia taip einam, bet galvams, kad sliniais vaikštum, ne į kažkokią kalvą kylom. Čia domantą galėsim aukoti. Čia aukoras. Paukosim. Nu, tai čia jau viskas. Ne, mes čia esam. Taip. Ne, tai lipom toliau dar čia. Mes čia, ne. Tai mūsų trikampiuku. Nu, tai čia. Šis pakarus. Čia užlipt 8,60. Tai dabar toliau taku, šito, turbūt. Varom. Nu, ciucka. Tu pavargai. Hello. Turisto. Gerai, susidūrėm tokioje situacijoje, kad čia tas mūsų haikas baigėsi keliu kažkokiu ir mums dabar kaip ir 3-2 valandos atgal pėstute iki automobilio. Būtų fainai anksčiau grįžti, tai dar gal spėtume kažkur stapti užkasti ir grįžti iki palapinių. Tai dabar sprendžiam, kad turbūt geriausia stoti stotelį ir tranzuoti. Nes mums reikia šitą kryptimį pavažiuoti pusvalandį ir būtume jau kaip ir prie savo mašinos. Prie Opelio už 80 eurų. Ką rašo? Suprantu tik tiek, kad negalima rūkyti. 18.21. 18.8 dabar. 18.8. Mes pinigų neturim. Patranzuojam? Aš patranzuosiu dabar. Na, papasakysi, kas auris, ne? O, autobusas. O, lipam gal susitęs. Lipam. Eurų duosim. Nu. Duosim eurų. Tai vis tiek jau šitą kryptimį jau geriau. Nu, pasižiūrėt dar. Varom. Duodam eurų jam. Kas piniginę paranką? Dar kaukių neturim, karočiai. Hello, do you take euros? We need to get to the Domus city. Yeah. Domus.
tubo kokie. Damiš. Ja, okei. Ja. Kiek tik fanėrai. Okei. Haikas. Haikas. Vaukščia, gerai. Iki kur dar? Iki vietos lietu, ką? Ne, reikės paeiti, bent jau judam teisingą kryptim. Viskas, tai greit keičias. Bet pas tave dar niekas neįvyko taip, kaip planavo. Ne, bet kas įdomu, kas įdomu. Štad. Žodžiu, pavažiavom truputį autobusu. Pasirodo, dėduliai netaip paaiškinom. Ir jisai suprato tai, kad mes norim atvažiuoti į haiką. Nu va, nors bent gražią vietą priėm. Pirmąją atodangą. Tai va, mums reikia įdomos miestelį, kuris yra štai va. Tenais. Tai dabar kalnais, kalneliais, kalveliam, miškais leismės. Varom. Važiuojam. O, neblogi laiptukai. Žemyn slėnys. Gerai, kad jau tas karštis atvėsų. Ai, nu, mes šeisim per upės vagą. Taip, ta. Opa. Va, čia bus įdomas. Aurimui parodysim, kaip upę vaikštam. Aha, čia nais jo. Čia galima ir papilnoti. Dabar žygiuosim per upės vagą, rimtai. Nu, linksma čia bus. Žavlės. Nebus kaip slovakų rojai galbūt. Geras medis. Wow. Nu, gražios vietos, bet vis tiek pavyko rasti ir antkapį. Kovėts Gergo. Mirė 13 metais prieš 7 metus. Bet nežinau, kokios čia buvo aplinkybės. Na, čia visur iš dalies pavojinga. Bet kur gali slyst, paslyst, nukrist. Atsargiai. Silpniausiai palūžė jau gyvenas. Nu ir štai, aikštelė pasiekta. Pabaigėm haiką. Šiaip žiauriai gerai, kad tas autobuso vairuotojas mums ten ir paleido, nes jisai taip suprato, kad tipo, mes norim eiti į haiką, o ne grįžti į miestą. Tai faina, tai išdžiūvusi upė tokia, kur išgriaužė 10 tūkstančių metų prieš Kristų ir ledynmetis. Ne prieš Kristų. Nu jo, žodžiu. Ir mūsų upel. Nu, davai, varom. Lekiam. Nu, pakomentuokit mūsų bolido ypatumus. Neblogas bolidas, taip sunku kai vairą sukiojasi. Tai sportinis. Sportinis. Normaliai, niekas skidelis nešviečia. Žodžiu, jokios info. Old schoolinis vairavimas. Jo. Antro mėnesio nesėdėjau už vairo, tai va, proga.
Viskas, išsimaudėm. Padarėm naktinį pasiplaukėjimą Dunojui. Hebrai prodžių Dunojui. To, ką dar nematė. Su tokiu menuliu. Raudonas menulis čia. Jo, menulis. Top išvažiavimas. Top. Žvaigždėtas dangus. Žvaigždės kelią rodytume. Jo, dabar tik tai, kad žvaigždės kelią rodytume. Tai jums kiek dabar? 1300? 50 km. Iki... Čia iki Kauno. Iki Kauno. Yes. Pilnai jau iki pačios pabaigos. Gero kelio. Dėkui. Gerų vadų. Jo. Buvo smagu. Kiek? Žiauri. Bravo, jo. Kad atlėkėt, palaikė čia kompaniją, man laisvadinį padarėt. Jo. Opelį pavairavau. Atsiputė į nuo grafiko įtemptas. Jo, jau toks įtemptas, kad... Pasvaigo. Pakartotume, bet tolėsi. Susimatysim rudenį. Jo. Gerai, sėkmės. Tvarkelio. Ir kulok toliau. Jei. Davai. Čiau. Yeah.